Pirmasis epizodas. Ar metimas po teisėjo švilpuko blokuotas teisingai? Tomasas Uokapas prasižengia prieš Marių Runkauską, kuris atakuoja krepšį. Nuo idėjų švilpukui Zekas Lidėjus numuša krepšio link skriejantį kamuolį. Taisyklės leidžia tai daryti, jei kamuolys dar buvo kylantis. Po švilpuko nebegalima liesti besileidžiančio ar nuolanko čokusio kamuolio, jei jis turi bent menkiausią galimybę įkristi į krepšį. Taigi teisėjų sprendimas buvo teisingas. Antrasis epizodas. Ar buvo pažeista aikštės vidurio linijos taisyklė? Gytis Radzevičius, būdamas savo komandos puolimo zonoje, paliečia ginčio metu pamuštą kamuolį. Kol kamuolys nėra paimtas į abi rankas, tai yra apvaldytas, tol jis gali atsidurti ir gynybos, ir puolimo zonose. Tačiau Radzevičius, būdamas puolimo zonoje, apvaldo kamuolį ir perduoda komandos draugui, esančiam gynybos zonoje. Tai pažeidimas. Į savo komandos gynybos zoną grąžintas kamuolys. Trečiasis epizodas. Kodėl teisėjas įskaitė metimą? Prieš Martynui Echodui metant į krepšį, pašokęs Antanas Udras užsikabina už krepšio ir sujudina visą konstrukciją taip, kad krepšys vis dar vibravo, kai į lentą, o po to į lanką atsimušė Echodo mestas kamuolys. Tai trukdymas į metimų ir taškai skaityti teisingai. Už užsikabinimą už krepšio teisėjai turi teisę skirti ir techninę pražangą, tačiau šiuo atveju to daryti nereikėjo. Udras užsikabino už krepšio siekdamas neprarasti pusiausvyros dėl kontakto su besiginusiu varžovu. Ketvirtasis epizodas. Legalu ar ne? Ežerūno krepšininkas Nojus Bieliauskas metė kamuolį į krepšį ir tai nebuvo perdavimas. Besileidžiant į krepšį kamuolį dar nepalietusi lanko palietė kitas Ežerūno žaidėjas Rokas Gadiliauskas. Tai pažeidimas. Mesto kamuolio į krepšį nelegalus lietimas. Nesvarbu, ar tai padarė besiginančios ar puolančios komandos žaidėjas. Taškai neturėjo būti skaityti.